Sveiki, su didžiausiu džiaugsmu, atėjus būtent šaltajam metų sezonui, pristatome Jums Gelišo žiemos ir kalėdinę kolekciją, kuri pasipildi šiais metais net 12 naujų spalvų. Naujoji kolekcija išsiskiria spalvomis su ypatingai daug blizgučių. Vienose spalvose yra smulkesni, kitose stambesni ir tai geriausiai atsispindi būtent kolekcijos pavadinime, kad visi blizgučiai yra kaip šampano burbuliukai. Naujoje Geliš kolekcijoje mes turime tiek kūno spalvytes, šviesesnių atspalvių, tiek tamsesnių atspalvių spalvas. Kiekviena, tiek meistrė, tiek klientė galės įsirinkti savo patinkančius atspalvius. Kaip ir rudens kolekcijoje, lygiai taip pat dabar pademonstruosim visas spalvas iš arti. Taip pat noriu pakviesti visas merginas registruotis į vasario mėnesį vykstančius Geliš seminarus vasario 12 dieną Vilniuje ir vasario 13 dieną Kaune. Šiame seminare susitiksime su Geliš instruktoriumi Anthony, kuris mums papasakos apie visas gelinių lakų tendencijas bei duos jums naudingų patarimų. Kiekvienos merginos ir dalyvės laukia diplomas bei dovana. Į seminarą registruokitės visose Nagavitos parduotuvėse bei internetu www.nagavita.lt. Tenais ir sulauksite daugiau informacijos apie seminarą, o seminaro kaina 15 eurų. Iki pasimatymo.